Prieš rungtynės, kaip ir minėjau, iš tikrųjų tokia, nu, buvo tokia kažkokia, ne tai kad baimė, bet tokia tikrai susikaupimas ir smagu, kad man pavyko perteikti tą tokią svarbą šitų rungtynių ir tai, kad yra priešininkas viena solidžiai žaidžiantis ir nėra tikrai silpnas priešininkas komandai ir tikrai išėjo vyrai nusiteikę solidžiai, susikovėsi nuo pat pradžių, galbūt pradžia nebuvo pati geriausia, bet iš esmės vis tiek išlaikėme tą intensyvumą, išlaikėme agresyvumą ir laimėjom rungtynės. Ir prie viso to dar tikrai smagu pasidžiaugti, kad buvo žaidžiama būtent su Gargždų komanda. Klaipėdos arenoje tikrai buvo gausus žiūrovų skaičius ir tikrai jautėsi tas palaikymas, ko galbūt tikrai truputėlį pasigesdavom pernai metais. Tai šito vietoj tikrai noriu labai padėkoti žmonėm, kad atvyko į salę ir tikiuosi, kad mūsų tikrai tas žaidimas tikrai džiugina ir toliau džiugins komandą, tai žmonės. Atrodo, reikėjo Neptūnui šiek tiek įsivažiuoti, vėliau prasidėjo ir to pačiu gynybų kaitaliojimas, kas iš esmės net ir išmušė, atrodo, Gargždus iš tų vėžių. Gynybų kaitaliojimo buvo mažai, galiu pasakyti. Gynybos sistemą daugiau mažiau laikėm tą pačią, tai gal pradėjom tą prasme atsirinkinėti, kas už ką atsakingas. Individualūs dalykai pasidarė solidesni, manau, tas daugiau įtakojo, o ne gynybų kaitaliojimas. Būtent greitai Beniušius gavo tas 4 pražangas, iš karto tą rikiuotė Gargždų aukštaūgių išsimušė, tai irgi palengvino tas užduotis vėliau. Tai smagu, kad komanda šiandien žaidė agresyviai, nes kartais buvo, kitos rungtynės, man to agresyvumo truputėlį pritrūkdavo, dabar tikrai jie gana neblogai eidavo su kamuliu į vidų, atakuodavo aukštų žmonės, mūsų dideli žmonės iš tikrųjų po krepšių rinkosi irgi kamulius ir gana agresyviai ėjo tikrai krepšio, kas privertė priešininkus prasižengti, tai mano tas agresyvus žaidimas mūsų ir davė šitą visą rezultatą. Atrodo, būtent Neptūnas su ta tokia įtampa derbio vakarų Lietuvos susitvarkė, Gargždai vos kas antrą baudą sugebėjo pataikyti. Jautėte, kad na, ir patys varžovai kažkokie kaip nesavi tarsi? Dėl tų nepataikytų baudų, tai aš manau, čia daugiau reikia į pačių žaidėjus, nes ne tiek Staniulis, tiek Beniušius, jie niekad ir nebuvo geri baudų metikai, tai mes truputėlį irgi akcentavom, kad neleisti lengvų taškų įmesti, jau geriau padaryti pražangas, kas iš esmės kažkiek tais ir teisinosi šitoje vietoje. Tai galbūt ir jos, galbūt jų jie irgi tam paslėgė, bet čia turbūt jau aš nežinau, nelysiu į kitų daržą, čia jau jų reikalai, aš paprasčiausiai noriu pasidžiaugti už savo komandą. Būtent trečioji pergalė iš eilės, jeigu skaičiuosime ir būtent Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė prieš Wolfsus, turbūt na, ir tos pačios nuotaikos rūbinėje su kiekvienu tuo maču vis darosi geresnės. Faktas čia kaip taisyklė iš tikrųjų, kai ten nuo pergalio visą tą emociją ir priklauso mūsų darbe, tai ir pačiam lengviau kažkiek tais ir gal mėgasi lengviau truputėlį geriau, mažiau galvot reikia ką keisti, galbūt daugiau galvoju ką palikti. Tai tie dalykai visi lemia, tai dabar tokios iš tikrųjų emociškai truputėlį esam pakilime, na, tikiuosi tą išsilaikysim. Vėl Matas Vaitkus šiandien vėl, sakyčiau, taip stebino 14 taškų, tie tokie drąsūs metimai, vienas ir 3 taškai su pražanga prieš tą patį Beniušį. Geras žaidėjas, aš nežinau, galbūt visi truputėlį nuvertinė, jį buvo, mes jau pernai, kai mes atvykom, matėsi, kad jisai turi talento žaisti neblogą krepšinį, galbūt truputėlį truko pasitikėjimo, dabar gavo pasitikėjimo iš manęs, jisai ir tikrai žaidžia gana solidų krepšinį, džiaugiuosi tiek polime, tiek gynybo dėl jo, tai tikiuosi, nenustos vaikas tobulėti ir čia viskas ateity darė. Mums iš tikrųjų labai sunkios rungtynės. Daug visokių minčių galvoju, iš tikrųjų, liktai buvom gerai nusiteikę kovai, liktai buvom užsivedę, bet, sakykim, pradėjus atsilikinėti, 8-9 taškais nuleidom rankas, išsimušėm iš savo žaidybinio plano. Berods pirmo kėlinio gale ir antro kėlinio pradžioje gal 6 minutės negalėjom niekaip įmesti taškų, kur aš paaiškinimo nelabai turiu iš tikrųjų, tai jo, sunkios rungtynės ir jo, tenka pripažinti varžovo pranašumą. Čia gal netgi toks pats skaudžiausias kol kas pralaimėjimas šį sezoną? Taip, aš ir žaidėjom rūbiniai sakiau, kad skaitant mūsų pasiruošimo rungtynės ir oficialias, tai ko gero pačios prasčiausios mūsų rungtynės, tai priežasčių iš tikrųjų galbūt tikrai daug yra, nes turėjom daug traumų, rotacijos, sakykime, vis pasijungia naujas žaidėjas ir esam, sakykime, ieškojimų keli vis dar. Na, aišku, pirmas dalykas, tie baudos metimai, procentas tragiškas, pirmoje pusėje, antroje, na, taipogi ten tie reikalai nebuvo per geriausi. Kas tai lemia, kad, na, nesiekiama 50%? Na,
baudos metimai, man atrodo, yra psichologiniai dalykai. Tai aš turbūt gal tik tai galiu paaiškinti dėl to, kad turbūt gal iš labai didelio noro kovot, gal tie metimai neįkryto. Nežinau, sunku man paaiškinti, iš tikrųjų aš irgi uždavinėjau ir žaidėjom ir savo tuos klausimus. Tai baudos atrodo pats elementariausias krepšinio elementas atsistoja į sumetį, bet mes jų pataikyti negalim. Na. Turim dirbti ties to. Jo, čia galbūt net ir tas toks savotiškas perdegimas, jau visą savaitę buvo kalbos, Neptūnas prieš Gargždus, toks vakarų Lietuvos derbis, galbūt per daug net į galvas įėjo tos rungtynės daliai žaidėjų. Aš taip ir vertinčiau iš tikrųjų, kad jo, mes perdegim šitos rungtynėse. Tai va, tai ko gero gal jo tas ažiotažas be reikalo buvo sukeltas ir žaidėjai patys, dauguma žaidėjų yra klaipėdiečiai, gimė, augė čianais ir iš tikrųjų norėjo pasirodyti kaip geriau, bet dėja nepavyko. Komanda būtent papildė Koris Andersas, kaip jums tas jo debiutas, tas kiek čia 15 minučių? Na, iš tikrųjų nelabai gerai, taip švelniai pasakius, mum reikia jo aštrumo, mum reikia jo sakykime, agresyvumo, ko šiandien nemačiau iš jo, tai va, tai žiūrėsim, mes jį turim pasikvietę peržiūrai, žiūrim, analizuojam ir priimsim sprendimą. Mėnesio trukmės? Ne, 2 savaitės.